Taigi, sveiki visi, šiandien aš filmuoju savo naują video ir mano šiandienos tema bus tokia trupučiuką įdomesnė, nes šiandien aš kalbėsiu apie mūsų mamas. Taigi, kiekvienas žmogus turi mamą, tas, kas neturi, tai rimtai apgailestauju ir dabar rimtai sakau. Ir dėl to kiekvienas žino, kad su mamomis būna daug problemų, būna daug konfliktų, bet kiekvienas myli savo mamą ir aš irgi asmeniškai labai myliu savo mamą. Taigi, šiandien aš jums pateiksiu 5 situacijas, kurios įvyksta tarp mūsų ir mūsų mamų. Taigi, tikiuosi jums šis video patiks ir pradedam. Adriana, ateik čia, reikia rimtai pasikalbėti. Sėsk. Nu, pasakok, turi vaikiną? Turim tai? Nu taip? Ne, nu neturiu. Gi žinau, kad turi. Išdykėlę. Nemeluok. Nu rimtai, mama, neturiu, gina. Oi, tas jaunimas. Gi mačiau, kas stovėjai su berniku prie mokyklas. Pasakok, kas toks. Ten buvo klasės draugas, kuriam aš padedu su informatika. Sakogi, kad neturiu. O, klasės draugas, tai dabar taip vadinasi. Tam buvo klasės draugas, nėra gamiai, ką? Nu nesigėdik, dukrelė. Aš tau dar kartą kartuoju. Neturiu vaikino. Aš turėjau tiek vaikinų, kiek Leonardas DiCaprio turėjo Oskarų. O kiek jis Oskarų turėjo? 10 blemba. Dukra, klausyk, 10 vaikinų per daug. Tu kodėl neišsirbėjai kilimo? Mam, nu neturėjau laiko. Ką reiškia neturėjai laiko? Gi visą dieną namuose sėdėjai. Nu aš kaip normali paauglė norėjau palisėti, o ne visą dieną sirbtą kilimą. Tu kokį toną su manim kalbi? Nerėkau, ką? Bet aš ramiai kalbu. Ne, tu ant manęs reiki. Namų areštas savaitai. Už ką? 2 savaitės. Mama, aš tau ne vieno blogo žodžio nepasakiau ir aš su tavim normaliai kalbu. Kas su tavim vyksta? Jeigu neužtilsi, atimsiu internetą mėnesiui. Atimk. Nu dabar jį pas mane turės internetą. Adriana, kodėl 6 stovi dienyną? Nugirašėm kontrolinį iš istorijos. Tai kodėl toks žemas pažymys? Mama, gi sakiau, kad mokiausi visą naktį. Pusė klasės iš vis blogiau už mane parašė. Man nesvarbu pusė klasės, kodėl tu visada perkeli savo kaltę ant kitų. Mama, aš dar kartą kartoju. Aš dar gerai parašiau. Man nesvarbu, kodėl tu kiši kitus vaikus. Tu turi būti geriausia. Plemba, tu pažiūrėk, kokius kiti pažymius gavo. Dar kartą kartoju, man nesvarbu. Tu pasižiūrėk, kaip Evelina mokosi. 10 dešimtukai. Ji 3 gavo. Nu, kaip būna nepavykusių dienų. Čia tu nepavykusi. Adriana, staigiai ateini čia. Kodėl šiandien nebuvai 2 pamokuose? Nu, nes man draugė pasiūlė išeiti, aš ir išėjau su ja kartu. Ir kodėl tu klausai savo draugės? Tu ką, neturi savo nuomonės ir nežinai, kad praleidžiant pamokas bus labai daug problemų? Nu, mama, ašgi praleidau 2 lengvas pamokas. Aš ir pati išeičiau. Dar buvo toks gundantis pasiūlymas. O jeigu tau pasiūlytų nušoktų nuo 9 aukšto, irgi nušoktum? Aišku, kad nešokčiau, kai nedurna aš. Gal ir nešoktum, bet vis tiek durna. Šiandiengi šalta lauke. Greitai apsirengi kepurę ir striukę. Nu, mama, šiandiengi 20 laipsnių. Šilta. Sakau, greitai apsirengi. Tau dar vaikus gimdyt. Kas mano anūkus pagimdys? Ką mano vaikai, aš dar pati vaikas. Gi dabar jų nereikalauju iš tavęs. Po 5 metų visos lygos išlys. Anūkai. Gerai. Taigi, ačiū visiems labai, kad žiūrėjote mano video, tikiuosi jums jis patiko ir tikiuosi, kad bent keletą situacijų atitiko jūsų gyvenimą. Taip pat ačiū visiems už jūsų palaikymą ir taip pat praeitame video sulaukė labai daug neigiamų įvertinimų. Tiesą sakant, nežinau kodėl, gal kažkas nepatiko ir jeigu jums kažkas nepatiko, tai rašykit. Ta prasme, rimtai dar kartą kartojo, kad moku išklausyti kritiką ir stengsiuos pasikeisti. Taigi jau priėjo prie pabaigos. Ir taip pat ačiū labai visiems už subscribinimą. Jau surinkau 101 subscriberį ir rimtai čia yra labai didelis skaičius, kaip YouTube'as parašė visą kino salę. Tikiuosi jums šis video patiko ir tikrai įdėjau nemažai darbo darydamas šį video. Taigi sėkmės jums ir linkiu visiems gero vakaro.